Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, sveiki. Aš esu Andrius Užkalnis ir čia mano laida per žinių radiją, kurią galite klausytis per radiją, galite klausytis ir ten internetu, ir įraše, ir vėliau, o galite klausytis dabar, tai daugybė įvairių būdų. Ir čia tik ką sukosėju, paskelbdamas, kad pas mane yra ir svečias, aš ne vienas čia esu. Režisierius Aidas Giniotis. Aidai, ačiū, kad atėjot. Man smagu. Koks buvo mano... atrepetuotas įžanga, išrepetuota, ištreniruota. Aiškiai matėsi, kad laidai ruošiausi ne jokais. Aš pasižiūrėjau, kai ruošiausi laidai, tai kažkaip galvojau, kad man klausimų šiandien tikrai netrūks, todėl kad jūs neypatingai daug duodat interviu, į laidas iš viso nevaikštote. Valandoj su Rūta buvęs kada nors ar ne per televizorių? Ne, ir turbūt nenorėčiau eiti į valandą su Rūta. O į tas kolektyvinės laidas, kur šneka žmonės apie viską? O irgi ne. Nu tai va mato dabar. Aš irgi kažkaip galvoju, kad man geriau, kai aš šnekuosi vienas arba kai mane vieną šnekina. Tada bent jau esi tikras, kad žmogus tau rodo dėmesį. Aš visada pradedu nuo pat pradžių, nuo pat žmogaus pradžios ir nuo to, kurisai gimė. Tai jūs gimė Šiauliuose. Taip. Jums Šiauliai daug reiškia šiandien ar ne? Šiauliuos man visada mylimiausia vieta, aišku, yra teatras, nes aš ten, kaip sakau, užsikrėčiau teatro virusų, teatro bacila. Ir čia vaikystai buvo? Gal net vyresnėse klasėse kažkaip. Po to, kai pamačiau spektaklį Vaikų dienos, Žmogiškoji komedija, ten kaip tik vaidino kursas Olego Ditkovskio, Sauliaus Bareikio, Sigito Jakubausko, Antano Venskaus ir kitų. Kurių mokytoja beje paskui laimingo sutapimo dėka buvo ir mano mokytoja profesorė Irena Vaišytė. Aš ten eidavau į teatrą, būdavau tas, kuris kabina paltus, aptarnavoja žiūrovus ir paskui prasmukdavau pažiūrėti dikai spektaklį. Ir kadangi tuo metu Šiauliai išgyveno tokį pakilimų laikotarpį, dar kitaip tai vadinama Aurelijos Ragauskaitės laikotarpį, buvo tikrai stiprus repertuaras, labai geri spektakliai. Ir aš žiūrėdamas tuos spektaklius kažkaip nejučiom nuo tokio žmogaus, kuris orientuotas buvo į tiksliuosius mokslus. Orientuotas pats ar orientuotas kitų? Pats. Man kažkaip matematika labai patiko, kas turbūt visiškai nebūdinga standartiškai menininkui. Ilona Balsytė sakė, kad jai matematika irgi labai, labai gerai sekasi. Taip, mes visą laiką, kadangi mokėmės vienam kurse, kai važiuodavom namo į Šiaulius, traukinio kupė labai dažnai spręsdavom matematinius uždavinius ir liktis ir konkuruodavom, kuris iš mūsų geresnis matematikas. O tu laikai prieš internetą buvo, ar ne? Taip, kažkokia. Kai galėdavo išsitraukti užduočių sąsvinį arba knygutę ir spręsti užduotis? Ir nuo to buvo linksmiau. Tai būdavo tam tikras smagumas, taip sakant, tai buvo tikrų matematikų dvikovos. Kas teatre buvo tai, kas jūs užkabino, kaip vyresnių klasių mokinį? Mane užkabino tam tikras gyvenimo būdas, tam tikras būvis, pavyzdžiui, taip kaip žaisdavo tie aktoriai Vaikų dienose, spektaklį Vaikų dienos. Man tiesiog patiko jų bendravimas, jau būtent ta kūryba čia pat vietoje, santykis į medžiagą, santykis į publiką ir aš kažkaip tu užsikrečiau, aš pagalvojau, kad va šitaip aš norėčiau tarsi visą gyvenimą dirbti, tuo, bet nieko nedirbti. Taip, truputį. Toks atrodė labai lengva iš pažiūros ir linksma ir čia pat labai prasminga ir gilu į teatrą. Tai va, iš jūsų bendramžių buvo... Daug tokių aplink jūs, kam irgi buvo įdomu teatre, ar kiti visi atsidėdavo? Aš to tais laikais mokiaus tokioj labai geroj klasėj, nes tais sovietiniais laikais Šiauliuos mes buvom A klasė, tai ir mano klasė buvo tokio rinktinių tėvų daug vaikų. Ne visi, bet dauguma. Ir buvo tokia
humanitariškai pasikausčiusi klasė, pas mus sustiprinta buvo vokiečių kalba, bet mes, aš turėjau labai gerus klasiokus, iš kurių daug kas išėjo įdomus žmonės, ir mes vis rengdavom kažkokius vakarėlius mokykloje, vaidindavom, labai daug muzikuodavom, gruodavom, ten, va, ką paskui mes darėm su keistuolė su voktom dainom, tai praktiškai atsirado pas mane mokykloje mes su klasiokais. Kurdavom savo kitiem klasiokam įvairiom progom dainas pagal populiarias muzikas, imam kokius bitlus. Taip, nu, taip, tais, taip. Tais laikais tai nesivadino, taip. Kaip tais laikais tai vadinus? Tais laikais išvis niekaip nesivadino, tiesiog imdavom dainą, kuri mums baisiai patikdavo, kaip taisyklė tai buvo vakarų muzikos daina. Ir parašydavom savo tekstą ir tai būtų labai smagu, ten būtų klasės žiburėlė ir mes kaip tik vat, pademonstruodavom įrašą ir jau būdavom tie ant bangos. Tai vat mano klasė buvo tokia, kuri ir mes eidavom į teatrą, bet taip, kad užsikabint labai, tai ne, tikriausiai aš vienas buvau toks šiek tiek lengviau užproties ir... O muziką grojot kažkokio tai instrumentų? Mokiaus muzikos mokykloje pianiną, kurio nekenčiau labiausiai, bet... Tėvai nusinti? Taip, kažkokį, dar nebuvau pirmokas, dar ten tos parengiamos kažkos, aš net neatsimenu, kaip tas vadin, prieš pirmą klasę kažkaip tas vadin, paruošiamoji klasė ar kažkokia būdavo. Ir mane parodė vienai autoritetingai muzikos mokytojai, ir jį kažkaip pasakė, kad aš turiu absoliučią klausą. To užteko, kad aš 7 metus būčiau kalintas muzikos mokykloje. Šitą reikės mokyti, šitą bus Čiurlionio konkurso laureatas. Šitą kažkas bus. Va, ir iš 4 klasės aš gavau net labai blogus pažymius, ten buvo tarpinis egzaminas, mane net norėjo mesti, ten gydytojai net rekomendavo nekankinkit šito vaiko, bet mano mama užsispyrė ir ačiū Dievui, aš jai dėkingas po šiai dienai, nes jau 7 muzikos mokyklos metais man pradėjo skambėti, galvoju, kažkokie akordai, kažkokios melodijos, tas visas ta karčio šaknis davė tam tikrus vaisius. Tai va, ir taip atsitiko, kad aš muzikuoju po šiai dieną ir mes su klasiokais muzikuodavom aš. Namie turit instrumentą? Turiu pianiną. Atsisėdu? Turiu gitarą. Pat savo, ir vietokai, bet kartais jau tas skausmo ir širdagraužio valandėlė, taip. Taip, tikrai, čia iš skaus, nuramina? Taip, be abejonės. Be abejonės, kai būna sunku, arba kaip tik, kai būna nostalgiška ar svajinga nuotaika, tada labai padeda. Tai tą nuotaiką replikuojat per grojimą tiesiog? Taip, dažniausiai. Gerai, dabar taip atrodytų, kad jūsų pasirinkimas po mokyklos buvo, nu, turėjo būti visiškai automatinis tokio atveju. Ne. Ne, nebuvo. Ten, kai buvo tie proforientavimo kažkokie kursai ir valandėlis būdavo, kad mums reikėdavo rašyti, kur tu ketini stoti. Tai aš atsimenu, rašiau, pas mane buvo parašyta matematika, aišku, fizika, choreografija, žurnalistika ir aktorinis. Tokios labai plataus spektro buvau jaunuolis. Ir ką sakė pedagogai? Kažkaip tiksliukų mane matė, fizikų ne, matematikų gal taip, o kadangi tėvas buvo choreografas, tai choreografija man irgi buvo nesvetima. Tiesa, dar lietuvių kalbą buvo užrašęs, nes kažkaip galvojau, kad įstojęs į lietuvių kalbą arba žurnalistiką tapsi rašytoju, nes aš norėjau būti rašytoju. Nu, taip, ten rašyti išmoko, tai gali taip, tada knygas rašyti. Turi diplomą, gali knygas rašyti. Taip, maščiau. Tai va, bet tais laikais buvo stojamieji į tuo metu konservatoriją, dabar akademiją, buvo anksčiau Liepos mėnesį. O visi kiti buvo Rugpjūčio 1, tai kadangi mėnesio anksčiau, tai tokia labai patogi rizika. Gali stoti, jeigu gali pabandyti, neįstosi, bandysi kitus. Taip ir. Ir kažkaip aš įstojau, va, ir visas mano gyvenimas buvo tą dieną, kai įstojau nulemtas iš tikrųjų. Padarysim trumputę pertrauką ir tada grįšime ir toliau kalbėsime su Aidu Giniočiu. Ačiū, kad atėjote.
Tęsiam laidą. Aš Andrius Užkalnis, jūs klausėte Žinių radiją ir mes toliau kalbame su režisieriu Aidu Giniočiu. Jūs pasakėt, kad gyvenimas buvo nulemtas ir nuspręstas tą dieną, kai jūs įstojot mokytis aktorinių mokslų. Tie mokslai buvo tokie, kaip jūs juos įsivaizdavot, ar ne? Nes man tiesiog įdomu, jeigu jūs taip domėjotės teatru, jūs tikriausiai turėjot kažkokiu tai įsivaizdavimu turėt apie tą. Atvirai pasakius, kokie bus mokslai, nebandžiau įsivaizduoti. Turbūt žinojau netgi, koks turi būti teatras. O paskui besimokydamas, niekada neiškėliau savo klausimą, ar tas mokslas geras, ar jis toks kokį įsivaizduoju. Tiesiog man buvo pakankamai įdomu. Ir man mokslai nebuvo kančia akademijoje. Gal išskyrus fizinį lavinimą, nes gyvenau Antakalnio gale, o reikėdavo keltis 5 ryto, važiuoti per visą Vilnių. Kelintą prasidėdavo? 7 valandą baldų kombinato salėje kitam miesto gale, 4 visą miestą turėdavo kirsti. Ai, tai čia Savanorių prospektą, buvusiam Raudonosios armijos. Taip, pačiam gale ten. Ir ten reikėdavo. 4 troleibusas, taip žinau. Taip, ir aš juo ten važiuodavau, tai va buvo vienintelė baisiausia kančia, ką aš atsimenu per visus mokslus. Tai važiuoti fizinio paskaitos. Aš šiaip ne, dirbdom ilgai, dirbdom naktim, savarankiškai daug dirbdom, aišku, muzikuodom, daug grodom. Ne, man akademija nebuvo kančia. Tas įprotis naktinio gyvenimo tada atsirado ar visada jums buvo? Matyt, užkoduotas jis buvo, pelėda ten, matyt, gimiau, bet atsirado ir užsifiksavo jis būtent per profesiją. Bandėt su to kovot, ar ne? Ne, nežinau kam. Ne, nu, aš tiesiog galvoju, gal kas nors bandė pastumti link normalaus. Ne, kartais būna, kai reikia į ankstyvą lėktuvą, kuris įskrenda laiku ir nevėluodamas atsikelt ir nuvažiuot. Nuvažiuoju, bet šiaip esu žmogus turintis įdą, aš vėluoju. Ypatingai, jeigu rytais kas nors būna sunku. Kelintą naktį einat miegoti? Anksčiau pirmos nesigulo, o kartais būna ir 7 ryto. Aha. Man auksinis metas yra. Produktyvus laikas, ar ne? Pats geriausias. Kodėl? Nes už langų tamsu, ar nes tylu, nes niekas neskambina telefonu? Tylu niekas neskambina, visi miega, aš tada vienas, aš tada toks lengvai leidžiantis savo išsiskirti, toks truputį, toks... Nu, kažkas labai smagaus yra. Mylit naktį labai, ir... Labai baisingai. Labai myliu. Todėl ir paklausiu, ar nebandėt reformuotis, bet tai tikriausiai gyvenimas priverstų. Kaip pasakyt, kai vaikas eina anksti į mokyklą, tai kelies, išleidė ir visko būna, nu kaip. Bet iš esmės mėgstu labiausiai vakarą, vėlyvą vakarą. Mhm. Pats maloniausias laikas. Jūs visą... Kai jūs mokėtės, jūs įsivaizdavot, kad visą gyvenimą jūs ne šiaip sau būsite teatro žmogus, bet teatro žmogus, kuris yra iš esmės pats sau, kuris daro teatrą ir teatrą tokį, kaip jam patinka. Nes man būtų sunku susieti jūs su kažkokiu tai, pavyzdžiui, jūs kaip aktorius, kažkokiu tai režisieriu, arba jūs kaip režisierių susieti su kažkokiu tai stiliumi arba sekimu kažko tai. Jūs tiesiog pats savo. Visą laiką tai buvo? Čia toks, kaip pasakyti, čia labai baisingas paradoksas. Iš esmės labai mėgstu neįsipareigoti, nors tuo pačiu esu ir gan atsakingas žmogus, ir tuo pačiu mėgstu laisvę ir būti vienas, ir tuo pačiu visiškai negaliu be kitų. Mhm. Ta prasme, man nėra tikslas būti lyderiu ar būti pirmam, aš visą laiką maloniai būnu antras. Galiu būti antras užsislėpęs pirmas arba pirmas užsislėpęs antras, pilkasis kardinolas, bet kokios spalvos. Man didžiausias malonumas yra, kai aš, kaip pasakyti,
Aš toks vis tik tokio ansamblio orkestro žmogus. Aš nesu solistas, aš nesu tas vienišas vilkas einantis prieš vėją. Gal rezultate taip išeina kartais. Bet taip išeina. Bet gali būt. Bet aš pats to nesididžiuoju ir nelaikau, kad tai yra mano kažkoks pliusas didelis ar išskirtinumas. Ne. Ne. Bet čia labai įdomu, kai jūsų susidaręs įvaizdis yra tikriausiai labai skirtingas nuo to, kaip jūs jaučiatės ir nuo to, kaip jūs tikriausiai priima kiti. Nes jeigu aš paklausiu, išeičiau dabar į gatvę ir paklausiau žmonių, kaip jie apibūdintų Aidą Giniotį, tai jie tikriausiai vienas iš apibūdinimų būtų, kad jisai daro viską, kaip nori pats, jisai paskui nieką neina ir jisai, jie tikriausiai žmonės pasakytų, kad jisai tikriausiai laimingiausias būdamas vienas be kitų, jeigu jis pasakyti. Ir taip ir ne. Bet tai nėra tai, kaip jums jaučiasi. Bet jūs jaučiat diskomfortą nuo to, ar ne, kad žmonės jūs kitaip mato, negu jūs pats mato. Į pradžią gal jausdavau. Pradžioje atrodė, norėjusi, kad visas pasaulis suprastų tave ir čia toks optimistiškas maksimalizmas, kad suprastų ir kad priimtų tai, ką tu darai, bet supratau kažkaip laikui bėgant, gavęs ir karčių apkalbų, ir pavydo dozių, ir visokiausių nereikšmingų iš esmės dozių. Rimtai pavydo? Visko yra buvę, bet tu vis tiek laikui bėgant supranti, kad kiekvienas žmogus mato pasaulį iš savo pusės. Aš užkalnį matau už šono, jis mane mato iš šono. Mes vis tiek, taip sakant, esam savo pasaulio centras ir dėl to pergyvent, kad kitas nemato taip, kaip tu matai, yra visiškai bergždžia. Čia gal panašiai, kaip kai žmogus pirmą kartą išgirsta savo balsą įrašytą ir jam vėl pagrota, tai jisai būna nustebęs, nes tai nėra tai, taip, kaip jisai taip, savo galvoje taip, kalba. Taip. Tu labiau, kad jeigu nustembi savo balsą išgirdęs, tai nesistebė, kad kitas tave kitaip mato ir kitaip girdė čia. Gali į tą atvėręs širdį ir taip žmonės šiandien širdį pasivaikščioti išleisiu ir kažkam tai atrodys savi reklama ar kas, nu, maža kas. Taip, kad dėl to labai pergyvent, jaudintis tikrai neverta. Verta tik jaudintis dėl to, vat jeigu grįžtant prie to, ko paklausėt, kad jeigu yra artimi žmonės, kurie supranta, ką dara, ir tu juos supranti, jeigu tie žmonės tau jau pasako, kad yra kažkas, kažkaip ir matai, kad nesutari, tada yra skausmingi išsiskyrimai, skausmingi kivirčai, bet taip irgi būna. Gerai, padarykim dar tada vieną pertrauką ir paskui toliau kalbėsimės su Aidu Giniočiu mūsų laidoj, o dabar paklausykite žinių per žinių radijo eteryje. Ačiū, kad atėjote. Sveiki dar kartą, sveiki paklausę žinių. Aš esu Andrius Užkalnis, klausotės žinių radijo, kurį galite klausyti radijo bangomis arba internete žiniuradijas.lt. Ir su manim yra režisierius Aidas Giniotis, su kuriuo mes jau pakalbėjome apie vaikystę, jaunystę ir mokslus ir kalbamės šiaip apie teatrą ir kalbėjomės apie disonansą, kad žmonės Aidą mato tikriausiai truputėlį kitaip, negu jisai mato pats save. Aš norėjau apie dar kitą disonansą paklausti. Aš norėjau paklausti apie keistuolių teatrą, kur yra didžiulis atotrukis tarp populiarumo ir gyvenimo žmonių širdyse ir svarbos žmonėms ir, sakykime taip, institucinio pripažinimo. Jūs kada nors apie tai susimastėt? O, labai dažnai. Pradžiai tai netgi būdavo tokia skaudu truputėlį. Ne truputėlį, labai skaudu būdavo. Paskui buvo mažiau skaudu, paskui vėl neskaudu ir taip toliau, čia taip bangomis. Bet o kaip gydydavotės nuo to? Sakydavot, kad dirbu dėl žiūrovo, ne dėl... Ne, dabar aš galiu tvirtai pasakyti, vat iš šios dienos pozicijos, kai atrodo, kad vis tik gal netgi laimingiausi laikai keistuolių teatre būdavo, kai mes jausdavomės gerai patys sau truputį, toks galima sakyti indą savyje, galima sakyti virimą savo sultise, bet iš esmės taip nebūdavo, nes visada būdavo kaip lakmuso popierėlis žiūrovas.
Ir mes puikiai matydom, koks žiūrovas ateina, ar jis ateina tas mūsų žiūrovas, kuris yra kalba su mumis kaip lygų su lygiu, mes esam jo lygio, jis yra mūsų lygio, ar kad ateina jau žiūrovas koks nors atsitiktinis, ar tai yra tik vaikučiai išviežus, kurie tik atvesti tėvelio, ar tai jau yra reiklėjai tėveliai, kurie užaugant mūsų spektaklių. Žiūrovas visada labai, labai pastato į vietą tave. O patys mes visada jausdavomės geriausiai, kai kurdavom ir iš to jausdavom kažkokį malonumą, kai mums patiems tai reikėdavo. Kai tik mes pradėdavom, Keistuolio teatras iš vis paradoksų toks teatras visada, kai tik pradėdavom galvoti apie kažkokius pripažinimus ar pradėdavom tarpusavį ten jau kažkaip murgdytis ten ir viskas matyt su tuo pačiu susiję, visą laiką ateidavo kažkokie kriziniai momentai, lygiai taip pat kaip su finansais, aišku, negalima to sakyti, bet mes turėjom vieną labai gerą savybę, kai mums triuka ir blogai, mes iš karto taip, hop, ir susiimam. Kai jau būdavo šiek tiek geriau, visada taip, šiek tiek, bet taip irgi, turbūt čia menininkai. Čia Disnėjus taip sakydavo, kad jam geriausiai sekdavosi tada, kai būdavo labai bloga finansinė situacija, kai jisai, kad kai savo pirmuosius pieštinius, kad pabaigtų filmuką, ten turėdavo vos nedaiktus užstatyti lombardą, todėl, kad neturėjo pinigų maistui, bet tada jisai sakė, kad koncentracija buvo, ne kūrybiškumas, o būtent koncentracija buvo geriausia. Žvelgiant į praeitį, galima būtų ir apie mus taip pat teikti, bet vėlgi laikai tie jie tokie labai kaitus ir žmonės irgi kaitus ir mes patys kaitus. Taip kad dabar sakyti, aš galėsiu po 10 metų, kaip yra dabar. Jeigu kalbant 15-20 metų atgal, taip, ta tarsi dėsnį galima būtų pritaikyti. Kodėl to institucinio pripažinimo taip ir nebuvo? Aš nekalbu apie tai, ar jums jo reikia, ta prasme, bet kaip čia taip atsitiko, kad jo nebuvo? Todėl, kad mes išlindom su savo kūrybiniu kooperatyvų teatras, kaip Pilypas iš kanapių, taip vidury tvarkingo gražaus lauko, tarp labai tuo metu dar tarsi stabilios, nors gan stagnuojančios, bet kūrybiškai pakilios teatrų sistemos su visom hierarchijom, su visom taisyklėm, kur yra autoritetais, pavardėmis, kurios yra institucijos. Taip. Išlenda kažkokie žmogiukai, kurie nors ir baigia tą pačią akademiją. Lyg ir kvalifikuoti. Taip, ir staigiai kažkoks kooperatyvas, o tais laikais tai asociavosi su lipdukais, su pirmaisiais restoranais. Blogiausi dalykai, kurie gali būti. Taip. Kooperatinė kavinė. Taip. Ir nieks nesigilino, kad tais laikais norėdami būti laisvi ir nepriklausomi, mes tiesiog kitokios formos neturėjom. Paskui iškart, kai tik atsirado betapom UAB, kai atsirado nepelno siekiančios organizacijos statusas, tapom nepelno siekiančią organizaciją, kai atsirado VŠI, tapom vieną pirmųjų Lietuvoje VŠI. O buvo iš pradžių kooperatyvas? Tai, kūrybinis kooperatyvas, teatras, taip ir vadinosi, teatras, taip sakant, mes jau nepasikuklėjom. Ieškodami pavadinimą. Bet aišku, tas žodis kooperatyvas toli gražu neglamurizavo. O ne. Ir dar atrodė taip vaikams, vėlgi nepaslaptis teatruose vaidint vaikams būdavo to, taip nelabai solidų rimtiems menininkams. O čia jau mes, kas rimtų darbų negauna, tai na vaikučiams vaidinti. 12 valandą ryto ten, oi, ne, sekmadienį, po šeštadienį, dar jeigu po kokio rimto spektaklio, jeigu dar šventė, o, tai yra kančia. O mums iš tikrųjų tai labai patiko, mes negalvojom, kad dabar mes vaidinsim vaikams ir staigiai čia pasitarysim kažkokie populiarus, ar uždirbsim daug pinigėlių, ar surasim nišą. Tiesiog mums iš tikrųjų patiko žaisti, durniuoti, šėliuoti pagal pradžiai Donaldo Biseto pasakos, pagrindugėme kitą kartą aukštinkojom. Ir mes tas žiauriai patiko ir kažkaip taip matytas užsikodavo ir spektaklį. Vaikai yra sunkiausia auditorija, bent jau visur vakaruose taip yra laiko. Beros kalbėdamas su Ilona Balsyte, čia irgi tą patį minėjau, kad, sakykime, Didžiojoje Britanijoje tie autoriai, kurie dirba vaikams, kurie rašo scenarijus vaikų spektakliams, režisieriai, kurie daro vaikų pastatymus ir autoriai, kurie rašo vaikų knygas ir vaikų knygų iliustratoriai, visi yra ne žemesnė grandis, o pats elitas, ta prasme, tai yra žmonės, kurie yra įpratę ir uždirbti daugiau už kitus, to, kad tai yra laikoma ypatingai sunkiu darbu.
Lietuvoje niekada tokio tikriausiai nebuvo ir abejojo, ar kada nors bus, ar ne? Tarsi ir yra dabar, ir jeigu kalbant apie, mes rašom ir projektus ministerijai, yra prioritetai sudėlioti tokie, bet tie prioritetai sudėlioti grinai tiesiog, kaip pasakyt, suvokiantai, bet dar nėra mūsų kraujyje, mes vis tik yra labai keistai. Žmonių kraujyje, kaip nekeista, yra, valstybės kraujyje to dar nėra, bet mūsų valstybės kraujyje daug ko nėra. Ten daug tų dalelių trūksta. Nes būdavo laikai, tie krizės laikai ir teatrų krizės laikai, kai atėjo sąjūdis, atgimimas, kai keitėsi viskas, į gatves išėjo, gatvėse buvo daug įdomiau negu teatre. Tuo metu saugusi spektakliai tuštėjo, visi teatrai braškėjo, badavo ir dejavo. O pas mus į vaikiškus spektaklius tėtis, mama pats niekur neina, bet vaiką būtinai atves. O kodėl žmonės neįdavo į saugusių spektaklį? Kad pas mus neįdavo dėl to, kad mes buvom visiškai nežinomi ir tas mūsų populiarumas ir įmiržas, kad mes esam vaikų teatras, mums davė kitų lasdos galų. Mes labai daug turėjom nuveikti, kad vėlgi iš tikrųjų pas mus manau, kad į saugusių spektaklius pradėjo eiti ne žiūrovas, kuris tiesiog ateitų į saugusių spektaklius, o tie vaikai, kurie užaugo ant mūsų vaikiškų. Mes užsiauginam tą žiūrovą tiesioginę to žodžio prasme. Ir aš manau, kad su tuo labai daug yra susiję, nes jie augdami, jie reikalavo iš mūsų, kad mes jiems duotumėm dar ir dar. O mes visai nenorėjom jų paleisti, nes jie buvo mūsų kažkokie, nu, mūsų vaikai. Tai, kad keistuolių teatras yra tikriausiai, na, nežinau, vienam nepatraukliausių Vilniaus pastatų. Aš klausiau laidą saldutę, mane ta mintis žiauriai gerai paveikė ir sužavėjo. Taip, aš paskui pagalvojau, mes gyvenam tokiam šlikščiam rūmė. O jūs iki laidos nesusimastėt apie tai? Aš Baltijos televizijoje filmavau 2 sezonus. Aha. Ir kiekvieną kartą atėjęs į filmavimą galvodavau, Jėzus Marija, žiūrėti į tas bekrentančias apsilupusias dolomito plokštas, kvapas neišsivedinantis, baisusis bufetas, kur būna baisus gedulingi pietus kaimo valgyklose ir būna dar spaudos rūmuose. Taip. Dabar jau tas bufetas netgi, man jisai toj bus tokia istorinė vertybė pasidarys, nes tiek laiko išsilaikyti ir su tom tradicijom keistom, ten yra taip, tad jie gedulingi pietus veikia labai teigiamai, šiaip tai veikia labai teigiamai. O ten tebe būna gedulingi pietus? Būna, ar ne? Būna, dienom būna. Nu, taip sakant, kiekvienas gyvena kaip išmano. Mums būdavo kažkaip... Aišku, ten buvo vienas pliusas, kad tai mėgamieji rajonai ir ten labai daug vaikų miega. Ir antras pliusas, kad ten yra labai geros automobilių aikštelės šalia. Tikrai didelės ir ten gali... Išdaužytas asfaltas, bet yra kur pastatyti. Tas yra žiauriai svarbu, važiuojant į teatrą, nes kai reikia centre kur nors pastatyti mašiną, atvažiavus į teatrą, yra problematiška. Ten problemos nėra. Ten problema yra ta, kad jaunimėlis, kuris gali nueiti į spektaklį, ir norėtų nueiti. Jis tiesiog turi trenktis į kažkokį tolimą mėgamą į rajoną, kur aplinkui nei kavinių per daug, nei ko išskyrus mūsų anksčiau paminėta bufetą. Va, tai tas yra negerai. Ir mums pačiam, aišku, būtų mėliau būti arčiau kažkokio gyvenimo, kultūrinio, vakarinio gyvenimo kur nors centre. Bet taip likimas susiklosti. Ir kadangi mes tokie, kaip sakiau, pilypai iš kanapių buvo, mums netgi pasisekė. Jeigu mes neturėtumėm salės ir kultūros ministerija panaudai nebūtų jos suteikus, mes turbūt jau seniai būtumėm nežinia kas. O keliem metom jie suteikė? Į dabar, prieš 5 metus berods buvo 25 metam, tai mes pirmas iki gavom ilgam laikui, kai galime jau... Planuoti į ateitį. Tai, planuoti dėl to dabar yra ir projektai investiciniai visokiausi rašom ir kovojama dėl lėšų, kad iš esmės pakeisti visą tą interjerą ir netgi šiek tiek eksterjerą. Gal įėjimo pro kitur galima būtų padaryti? Yra tokių minčių. O būtų faina, ne? Yra tokių minčių, bet ten, aišku, prasidės derinimo visokiausiai su kitais, tengi bendrasavininkų, dabar 1000. Mesgi dabar ten, kur buvo Baltijos studija, padarėm eksperimentinę salę. Taip. Teatro, taip. Po truputį. Kaip pasakyti,
kai mes gyvenom, kai ir dabar, kai gyvenom, kai verdam, atvirai pasakius, ten įeini, užsidarai, salė mūsų pakankamai jauki. Ir pamiršti. Jauki, ir ne, ne, nebelabai svarbu. Nes pati salė labai smagi, iš tikrųjų. Viskas ten tvarku. Dar padarysim vieną pertrauką ir toliau kalbėsime su Aidu Giniočiu. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, jūs klausote Žinių radijo ir su manim režisierius Aidas Giniotis. Jums labiau patinka režisuoti negu vaidinti, ar ne? Ar ne? Ar ne? Čia priklauso kaip kada. Neprisirišu ne prie vieno statuso ir neprisirišu. Gerą kaitalioti nuo vieno. Kartais reikia vaidinti. Kartais norisi vaidinti, norisi, aišku, pakankamai retai turbūt, ta prasme, aš niekada nebuvau tas tikras aktorius visą laiką kartojo, kuris svajojo, stodamas aktorinius, vaidin Hamletą, paskui ten vėl kažką, nesvajojau, kad aš būsiu pagrindinis ir vaidinsiu daugybę vaidmenų, man tai kažkaip nebuvo prioritetas kūrybinis, man sakau, visą laiką buvo įdomu kurti su komanda, o ką kurta jau pasako mūsų tarpusavio bendravimas, laikmetis, tai yra tokie nelabai apčiuopiami dalykai. Aš nelabai tikiu, kad vat, kartais mes taip irgi pamastom, bet manęs tai nešildo. Va, dabar aktualu pabėgėliai. Vat, sukurkim spektaklį apie pabėgėlius. Nu, nenoriu aš kur spektaklį apie pabėgėlius. Aš jo kaip. Tai yra... Nu, jeigu tai rūpės, jeigu tai, nu, ne tai, ta žodis skaudės irgi nelabai geras, mes visą laiką skaudės, suprantam, kad, kažkaip, ne, jeigu tai veš, ar kažkaip kirbės ir negalės, tai gali būti ir skaudus ir linksmas dalykas, menodai, bet, va, tokių dirbtinų, kažkokių tokių sugalvotų dalykų, ne, nu, aš esu toks, koks esu, ir kai susirenka daug žmonių visą laiką, arba išsiskelia ta kibrikštis kūrybinė arba ne. O žinot, jūs dar esat labai skirtingi nuo kitų vienu dalyku. Aš nežinau, ar jūs pastebėjot, bet aš, pavyzdžiui, bent jau aš pastebėjau ir jaunystėje, ir dabar galbūt mažiau, ypatingai anksčiau būdavo. Kiekvienas rimtas teatras turėdavo laikas nuo laiko turėti didžiulį tarpusavio susipykimą, ten aktorių su režisieriu, tada išsiskaido į dvi stovyklas, ten būna Montekio ir Kapulečiai, ir tada prasideda atsišaukimų rašymai į spaudą, varimai vieni ant kitų, nu ir paskui tą režisierių jau vyriausia arba nuverčia, arba palieka, tai kuri nors pusė vis tiek lieka nepatenkinta, ir tada šiaip taip gyvena toliau. Pas jūs per visus tuos metus, kiek, ketvirtį amžiaus, aš negaliu pasakyti, kad pas mus nėra krizių ir nebūna. Aišku, kad būna kažkokių tokių, mes esam ir su savo tais pradžios grindėjai, su savo kurso draugais, mes ir esam ir susipykę, ir katės perbėgusios ne vieną kartą kelią, bet mes, kaip čia pasakyti, mes esam laisvos valios, laisvos kūrybinės raiškos teatras. Dar nebuvo turbūt per visą istoriją nei vieno atvejo, kad koks aktorius, kuris dirba ir turi savo kažkokį indėlį keistuolių teatro idėjas, ateitų, pasakytų, aš noriu daryti tą ir tą, kad kažkas sakytų, uždraustų ar kažką. Jeigu tau nepatinka reikštis su manim, ar man nepatinka su kitu, tai nebūtina. Mes nebūkim. Mes neturim to, kad... Kaip pasakyti, pas mus nėra įsakymo, kad teatre kabo įsakymas, skiriu vaidmenį tą ir tą vaidinti. Ne, aš einu pas aktorių ir kalbu, ar tu nori su manim dirbti ar nenori. Jeigu jis nenori, tai nedirba. Ir čia neįsižeisiu nei ką. Gal jis nori kažką kitą daryti. Tai yra, kaip pasakyti, toks laisvo sambūrio toks kolektyvas. Aišku, yra kažkokie ir kiti dėsniai, ir tvarkos, ir drausmės, bet aš manau, kad jie remiasi daugiau teatro etikos suvokimo, o ne darbo drausmės kodeksu. Tai va, bet vėlgi mūsų teatre, kada... Direktoriaus įsakymas, įsakau vaidinti. Nu, vat nėra, turbūt niekada nebus, nes mano galva tai yra kažkaip nesuderinama su mūsų logika ir principais. Ir jeigu kažkas išeina kažkur kitur kažką daryti, bandyti, tai...
Aišku, būna ir skaudu, ir atrodo, čia tiek metų kartu dirbta, bet kaip, kai žmogaus valia, mes negimėm visi su viena virkštelė, nesam siamo dvyniais. Aišku, pliusas tas, kad mūsų yra teatro tam tikrai ir mokykla atsiradus, atsiradę kursai, mes vienas kursas, paskui antras kursas ir vis iš, tarsi iš tų pačių dėstų, kurie baigė pasvaišyti, tarsi iš tų pačių vėliau dėstų, kurie pas mus baigė. Šiais metais vėl renkam kursą, tikslinį kursą, vėl keistuolių teatrui būtent, nes kartos keičiasi. Eglė Gabrėnaitė sutiko dėsti, aš dėstysiu Ieva Stundžytė. Ir va ta kaita mokyklos suvokimo ir tų pačių principų kaita, kartų kaita, jinai maty duoda kažkokį bendrą, va, sakau, ne darbo kodeksą, o etikos ir kažkokio kūrybinio sambūrio. Tarpusavio supratimo gal kažkokio. Taip, tas yra, man atrodo, pagrindinis laidas iš gyvenimo mūsų. Kūrybinio, aišku. Atviras ratas, kam jums to reikėjo? Atviras ratas buvo kursas rinktas keistuolių teatrui ir jie visi dirba keistuolių teatre, bet su atviru ratu mano galva iki šiol bent jau, tai man buvo didžiausias atradimas pačio kūrybos principo metodo prasme. Ir sukūrus kažką visiškai kitoniško negu keistuolių teatre, įkorporuoti į keistuolių teatrą buvo nelogiška. Jo labiau, kad mus labai pradėjo kviesti visi festivaliai. Mes daug važinėjom po užsienį ir išsukti tą būdą reikėjo visiškai atskirai. Visiškai kito prekės ženklo tiesiog taip, reikėjo. Taip. Ir ne tiek prekės ženklo, kiek tiesiog kitos terpės. Kito kambario, kito visai miesto galo, kitos publikos. Taip atsirado atviras ratas ir man tai yra vienas brangiausių mano gyvenimo kūrybinių atradimų. Nepaisant to, kad jūs sieja būtent su keistuoliu teatru visuomeninė sąmonė, sakykime. Ir atviras ratas ir keistuoliai tarpusavį tikrai labai gerai sugyvena ir kažkokių konfliktų vidinių kūrybinių ten yra. Visa ta karta, aš visą tą kursą baisiai myliu ir jie suradė savo kažkokie kūrybinė nišą ir atviram ratė, ir keistuolių teatrė, ir net savarankiškai. Ten yra dabar solo ansamblis, kurie ten groja, dainuoja visiškai savarankiškai. Nu ir labai gerai. O jūs apie atviro rato pavadinimą kas nors klausė, ar ne? Ne. Kaip atsirado pavadinimą? Aš kažkodėl klausiu, aš jums pasakysiu, tada, kad mano supratimu ratas tai pats savo esybė yra uždaras dalykas. Taip. Ir būtent kalbant apie žmonių ratą, kai kalba apie žmonių ratus, tai kalba apie kažką tai, kas yra uždara, užsklęsta, dažniausiai nugarom atsukta pasauliui ir veidais atsukta vieni į kitą, bet viena iš jų savybių yra, kad jisai susiskleidžia ir jį nepraleidžia kitų. Jūsų ratas atviras yra, man tai pasirodė. Ten yra viskas susijęta su pačiu pirmuoju spektakliu, su pačiu principu. Vis tiek mes artistai sėdi būtent ratu, nugaromis žiūrovus, aplinkui ratu sėdi žiūrovo. Ir tai nėra tas, kaip pasakyti, aš ir pats nelabai mėgėjęs tokio teatro, kai ateini ir dar nesusipažinęs, neapšilęs, jau tave eina ir tave labai stipriai atakuoja. Mane kartais tas veikia ir aš turiu įeiti tai. Tai vat mūsų principas yra, kad mes tarsi, paradoksaliai, yra šiokia tokia ir apgavystė. Sėdim nugarą, bendravom vien su kitu, bet rezultate viso spektaklio žiūrovo per temas, per pasakojimus, per autobiografinius atsiminimus, o pavyzdžiui, Lietaus žemėje biografinius, kitų žmonių atsiminimus, sukuriam ir įtraukiam į tą atmosferą, kad jis jaustųsi būtent bendram rate. Va tam ir yra visas paradoksas, kad ratas tarsi uždaras, bet jeigu įvyksta kažkoks tas mūsų susišnekėjimus. Tu atsiduri viduje. Taip, tu atsiveri viduje, tada jokio skirtumo. Tu už rato, ar tu šalia rato, ar tu kvadrate, ar trikampi ten. Bet iš esmės taip. Aidai Giniotė, labai ačiū Jums, kad atėjot ir ateikit dar kada nors. Mielai. Dėkui Jums. Mielai, man buvo per mažai. Man irgi. Jūs klausotės Žinių radio.